Aras. Vyriškas, stipraus skonio, natūralus mineralinis vanduo. Šiandieną jums parodysiu, kas tai yra pati pavojingiausia vieta Lietuvoje. Šioje vietoje vengia apsilankyti net išminuotojai. Sveiki gyvi, eteryje laida Praeities žvalgas yra Šarūnas Jasiukevičius. Šiandieną jums papasakosiu ne apie buvusį slaptą karinį objektą, bet apie kitus šaltojo karo laikus. Kalba šiandien bus apie propagandą. Tiesa, ne apie visą, nes tai būtų labai plati tema, būtent apie šaltojo karo laiko karinę propagandą skirtą vidaus vartojimui. Tai skirta tiem žmonėm, kurie buvo Tarybų sąjungos sudėtyje. Šiandieną man papasakos ir pradės laidą vesti, kai Vilniaus universiteto istorijos fakulteto docentas Algirdas Jakubčionis. Dauguma žmonių propaganda, apskritai šitą žodį propaganda asocijuojasi su kažko neigiamu. Tai ko gero reiktų pirmiausia išaiškinti, kad žodis propaganda yra nieko neturintis apskritai jokios neigiamos prasmės, nes galima propaguoti ir teigiamus dalykus. Teisingai aš sakau. Ko gero žmonės, kurie propaguoja sveiką gyvenimo būdą, jam negalėtumėm prilipdyti jokios blogos etiketės. Koks yra propagandos apibrėžimas mokslinis? Na, dėl mokslinio apibrėžimo turbūt tai vienas dalykas, bet kitas dalykas, ar mokslinis apibrėžimas gali būti taikomas Sovietų Sąjungui vartoti propagandai? Jeigu žiūrėsim skirtumus, tarkim, tai Hitleris yra pasakęs, jeigu reikia, mes žudysime, mes būsime žiaurūs. Kada 1926 metais pasibaigė badas Sovietų Sąjungoje iš esmės, Stalinas pareiškė, gyventi pasidarė, geriau pasidarė linksmiau. Suprantat, Sovietų Sąjungos propaganda iš aprioriškai yra melaginga. Ji aprioriškai neturi jokio teigiamo prado. Ji propaguoja gėrį, grožį, kai nėra nei gėrio, nei grožio. Tarkim, 46 metais Sovietų Sąjungoje vėl kils badas. Tame laikotarpyje jums bus pirma šalis, kur po karo bus panaikytos maisto kortelės Sovietų Sąjunga. Badas, kortelės naikinamos. Gyventojai vėl neturi ką valgyti, maisto produktų kainos išauga. Bet tai ima aiškinti, kad socializmas klesti, kad socializmas yra gražus. Amerika kalta dėl visko. Amerika kalta darysis dėl visko palaipsniui, tačiau turbūt jau tas pagrindinė kaltė prasidės nuo 49 metų, kada bus sukurtas NATO blokas, nu ir tada jau bus visi imperialistai baisūs, baisiausi ir panašiai ir toliau. Ir turbūt iš tokių dar propagandinių tezių, kurios buvo tame laikotarpyje sukurtos, tai kad kapitalizmas kaip kad žlungantis dalykas negali sukurti nieko naujo, nieko gero. Tuo tarpu socializme, kas yra padaroma sukūrima, tai yra pats geriausias dalykas. Ir tarkim, į apyvartą buvo paleista propagandintezė, kuris skambėjo prastai. Sovietų Sąjungoje pagaminti gaminiai, staklės, gali susidėvėti fiziškai, bet jie niekados nepasensta morališkai. Tai pakalbėkime apie karinę propagandą ir būtent apie tą dalį propagandos, kuri buvo skirta ne išoriai, ne priešam, o vidaus vartojimui. Tai yra Tarybų Sąjungos piliečiam, visų sąjunginių respublikų nariams. Na, pirmas dalykas tai. Kurta tezė, kad Sovietų Sąjungos kariuomenė yra nenugalima. Tiksliau sakant, turbūt ne tiek, kad kurta, kiek perimta iš ikikarinių laikų. Bet tai yra vėlgi absoliučiai neįtikėtina, tiesiog tai propaganda, nes jeigu Sovietų Sąjungos kariuomenė buvo nenugalima, tai kaip Hitleris priveikė Maskvos. Kitas dalykas, Sovietų Sąjungos kariuomenėje egzistavo absoliuti betvarkė, absoliutus kareivių išnaudojimas ne kariniams tikslams ir reikalams. Bet vėlgi, oficialiai visuose plakatuose kareivis gražus, ryštingas. Na ir iš tokio dar turbūt niuansų, kas buvo skiriama savų šalies vartojimui, tai tezė apie atominį ginklą. Amerikiečiai išbando, sukuria, 45 metais panaudoja ir Sovietų Sąjunga susiduria su dilema, ar pripažinti ar ne atominį ginklą kaip kad galingą ginklą. Ir Stalinas suformuos tezę, kuris skambės taip, kad
atominis ginklas nėra pakankamai pavojingas, nes jis negali priversti kapituliuoti. Jis yra panaudojamas lokaliai, gali vieną ir kitą teritoriją paveikti, bet pasiekti pergalės panaudojus atominį ginklą nėra. Tai yra kas? Atominis ginklas nuvertinamas, skiepinam mintis, kad jis maždaug kad yra nereikšmingas ir kad tai neturės jokios reikšmės, jeigu kils trečiasis pasaulinis karas. Kaip teigia kitas pašnekovas, Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamento planavimo ir analizės specialistas Karolis Zikaras, propagandos tikslinė auditorija nėra viena. Kiekvienam socialiniam sluoksniui kuriamos skirtingos legendos ir numatomi skirtingi propagandos tikslai. Sovietų sąjungos kariuomenė buvo ruošiami, reiškia, specialūs, reiškia, kadrai, specialistai, sakykime, Vladimiras Wolfovičius Žirinovskis, ar ne, dabar žinomas Rusijos politikas, jis taip pat dirbo jaunystėje šitą darbą, jis buvo sovietinės kariuomenės karininkas, pasak jo paties, jo tikslas buvo, jisai moka turkiškai ir jisai būtent buvo Kaukaze, reiškia, dislokuotose daliniuose tarnavo, todėl kad, reiškia, galimo karo su NATO, reiškia, atveju, kadangi Turkija priklauso NATO, tai būtų prasidėję karo veiksmai Kaukaze, reiškia, būtų intervencija į Turkiją ir jis turėjo, reiškia, tą propagandinį darbą dirbti, reiškia, su Turkijos visuomenė. Tai reiškia, na ką, ten yra šiek tiek netgi ir pasakojęs, kad jisai, reiškia, jie per pratybas darydavo skrajutes įvairias, reiškia, informacinius lapelius, reiškia, na, tas visas klasikinis nuo antro pasaulinio karo puikiai suvokiamas, reiškia, tas propagandinis darbas su kitų šalių, priešiškų šalių visuomenės. Tai iš principo jų tikslas tos propagandos buvo palaužti valią priešintis tam, kad įrodyt savo galybę ir kad būsimam potencialiam priešininkui nekiltų noras priešintis, nes vis tiek nėra šansų laimėti. Čia, aišku, yra viena tik tais iš priemonių, vienas iš būdų, nes tų priemonių gali būti įvairių. Yra bauginimas, yra, reiškia, tos valios palaužimas, būtent pasakant, kad iš esmės pasipriešinimas yra beprasmiškas, verčiant suabejoti tos šalies, reiškia, turimomis tradicinėmis vertybėmis, tam, kad sukurti, reiškia, tą tokį pojūtį, jog apskritai ginti nėra iš esmės ką. Istoriko Algirdo Jakubčionio teigimu, tarybinė visuomenė nebuvo išdalinta socialiniais sluoksniais. Buvo dedamos didžiulės pastangos žmonių suvienodinimui, standartizavimui, todėl vidinė propaganda nebuvo labai skirtinga. Buvo skirstoma tik pagal amžiaus grupės, ypatingą dėmesį skiriant jaunimui. Kenanas visai 46 metais pasiuntė telegramą, ilgąją telegramą į Ameriką, kur įvardino Sovietų sąjungą. Tai Sovietų sąjunga buvo, gyventojai buvo pasakyti, kad jie yra amorfinė masė ir kad jie niekados nesugebės sukilti prieš egzistuojantį režimą. Taip kad turbūt, jeigu amorfinė masė jo, tai Sovietų sąjungos terminas vėliau bus homo sovietikus. Taip kad tos diferenciacijos, sakytume, pagal laipsnius nebuvo, bet buvo, tarkim, vaikams vienas dalykas. Paprastai ir aiškiai, tarkim, eilėraštukų masį apie mūsų kariuomenę, nenugalimumą, mūsų aviacijos tenai geriausi, gražiausi, nu, su kosmoso paleidimo apskritai tenai prasidėjo ir lietuvių poetai kūrė maždaug šlovindami. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, turbūt, kada buvo įvesti kariniai dėstymai aukštosiose mokyklos, įsteigtos karinės kadros, studentams negalėjai nediferencijuoti. Ir tada prisėjo kas? Vieną dalyką maždaug aiškina, kad čia yra medikai, kitą dalyką, o tarkim, kokiams nors istorikams, ir vėlgi reikėdavo aiškinti tuos propagandinius dalykus, nes istorikas turėjo tapti vis tiek ideologiniu darbuotoju pagal sovietinių kariškių supratimą. Tai va, ta pagal studentijos diferenciavimą. Bet šiaip, kad sakyt, kad čia viena propaganda tenai vienos profesijos žmonėm, kitiems ne. Tiesiog ta bendra masė nenugalima, pergalinga, laiminti, geriausiai ginkluoti, patyčios iš kokio nors amerikono, kad ką jie ten kariauti nesugeba, paskui jos turi važiuoti automobiliai su skalbyklomis, o čia mūsų kareiviai patys įsiskalbio pasidaro, vadinasi, mes esame mobilesni, geresni ir panašiai. Patys šauniausi. Svarbiausia yra palaužti valią priešintis. Dėl to, kadaise ir būdavo skleidžiama ta informacija, tikrai visi prisimena, kad labai daug būdavo įvairiausių samprotavimų, kiek dienų reikės Lietuvą, kad Rusai užimtų. Video studija Media Lab. Aras – vyriška, stipraus skonio, natūralus mineralinis vanduo.
Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos specialistas Karolis Zikaras patvirtina teiginį, kad vienas svarbiausių propagandos taikinių yra jaunimas. Destrukcinis darbas buvo vykdomas ne tik per visuomeninės sportinės organizacijas, bet ir nuolat kuriamas santvarkos simbolių fonas. Buvo svarbiausias, aišku, darbas tai yra su jaunimu, tai yra su žmonėmis, kurie papildys, reiškia, sovietų kariuomenės pajėgas. Todėl, reiškia, darbas buvo dirbamas nuo pat mokyklos. Mes dabar kalbam apie tai, kad buvo skirtingos žinutės formuojamos skirtingo amžiaus grupėm žmonėm. Pirmiausia, būdo indoktrinuojami spaliukai, paskui pionieriai, vėliau komjaunuoliai. Ar buvo propaganda skiriama pagal socialinės grupės jau suaugusiems žmonėms? Turiu omeny vienokią propagandą darbininkų klasėje, kitokią propagandą, tarkim, žmonėms su aukštoju išsilavinimu. Negali būti kitaip. Todėl, kad jeigu tu nori, kad tavo būtent informacija, kurią tu sieki keisti žmonių elgseną, jinai ir privalo būti pritaikyta būtent kiekvienai tai tiksliniai grupiai. Koksai buvo visuomeninės draugijos DOSAF vaidmuo karinėje propagandoje? Na, tai buvo vienas iš tų svarbiausių būtent kariuomenės kanalų, per kurią jį galėjo veikti visuomenė. Viena vertus, tai na, daugiafunkcinė organizacija, nes jinai iš principo turėjo ruošti žmonės, jeigu teritoriniai gynybai, sutelkti rezervą ir jeigu, sakykime, Sovietų Sąjungos kažkokios teritorijos dalis vėl būtų, reiškia, užimtos, tai antro pasaulinio karo, reiškia, pamokos, tai turėjo, reiškia, sutelkti visuomenės narius būtent tai tokiai teritoriniai, sakykime, gynybai, kaip mes dabar pavadintumėm, nu, tokiam partizaniniam karui. Kita vertus, tai buvo viena iš tų tokių svarbesnių priemonių, pajungti jaunimą, reiškia, ir atrinkti jaunuolius, tinkamus vienokiai ir kitokiai, reiškia, karo tarnybai. Tai vėlgi, tas ideologinis darbas, jisai turėjo būti ten atliekamas. Bet tai ruošdavo ten ne tik ideologiškai, būdavo tiesiog ir tiesioginė to žodžio prasme prieš kariuomeninis parengimas. Taip. Būdavo ten ir sportininkai, ir pilotų ruošdavo, buvo parodomoja skadrilė. Visiškai teisingai. Iš esmės reikia suprasti tokį dalyką, kad tokio kaipo atskiro instituto, kuris būtų skirtas grinai, reiškia, ideologiniam darbui, Sovietų Sąjungoje kaip ir nebuvo, nes jie visi buvo ideologizuoti. Nuo gamyklos, kurioje dirba, reiškia, žmogus, iki reiškia, kažkokios organizacijos. Viskas turėjo ideologinės potekstės ir dirbo tą, reiškia, propagandinį darbą. Tai buvo visai net neslėpiama, tai buvo natūralus absoliučiai dalykas. Propaganda iš esmės yra simbolių kalba, vienokio ar kitokio. Kokie būdavo tarybiniais laikais naudodami simboliai? Aš pamenu, būdavo praktiškai kiekvienam, kiek didesnėme rajono centre, būdavo privalomas Lenino paminklas ir būdavo privalomas paminklas nežinomam kariui ir taip toliau. Kokia žinutė nešė šie simboliai? Geri simboliai, jie būna aiškiai suprantami, aiškiai, reiškia, identifikuojami. Žmogui suvokiant simbolį kažkokį, tai jam net nereikia iš esmės apie tai labai kažkaip giliai galvoti, tiesiog viskas ateina per pasąmonę. Tai labai svarbu buvo tokių simbolių prikurti ir kuo daugiau jų visur pridėti. Ir sovietai tą labai aiškiai suprato, nes simboliai, jie visur kasdienybė, reiškia, būdavo. Tas tikrai darė didžiulį poveikį visuomeniai, didesnį jos dalį, sakykime, nes nu, tiesiog tu nori, nenori, tu kasdieną esi persmelktas tomis idėjomis ir jos tai visą laiką veikia. Ką darydavo su mąstančiais žmonėm, kritiškai mąstančiais žmonėm, kuriem vis tik tai reikdavo argumentų, įrodymų, jos tiesiog įsibira? Tai čia priklausomai nuo laikotarpio. Sakykime, jeigu mes pasižiūrėsime į Lietuvos istoriją, koks buvo, reiškia, kokie buvo veiksmai, reiškia, okupacinio režimo, tarsi, kai sovietai atėjo į Lietuvą. Jų tikslas buvo transformuoti visuomenę Lietuvos, bet padaryti tai labai nepalaipsniui, o žaibiškai. Todėl, reiškia, apskritai buvo stengiamasi eliminuoti iš visuomenės bet kokį mąstantį, reiškia, elementą. Ta, kuris gali nešti savo valstybės, reiškia, tolimesnį idėją. Todėl, reiškia, buvo tikimasi, kad jeigu, reiškia, visa inteligencija, visi žmonės, kurie, reiškia, dalyvavo valstybės valdymės, jau bus pašalinti, iš esmės ta Lietuvos valstybės idėja, jinai savaime numirs. Nebus kas ją skleidžia. Ko jie galbūt nesitikėjo, kad ta į valstybės, reiškia, Lietuvos valstybės idėja, jinai buvo persismelkusi pakankamai giliai visuomenė. Ir jų tas skaičiavimas, reiškia, kad viskas atsirems į būtent išnaudotojų ir išnaudojamųjų, reiškia, tą klasės principą, jisai ne visai nepasiteisino arba ne iki galo pasiteisino. Vėliau
sakykime, kai jau buvo nuspręsta, kad tos drastiškos priemonės netitinka laikmečio, sakykime, taip, ir jos nėra vis dėlto tokios ir efektyvios iki galo, nes faktiškai paaiškėjo, kad norint, reiškia, ištrinti Lietuvos valstybės idėją, tai ko gero reiktų sunaikinti beveik visą lietuvių tautą. Na, tas net ir sovietam jau buvo tuo laiku nebepriimtini galbūt metodai. Nu, nežinia, kaip būtų, jeigu Stalinas dar būtų ilgiau pagyvenęs. Tai vėliau, reiškia, buvo imamasi tokių švelnesnių priemonių. Tai tiesiog pradedant tuo, kad buvo sukuriamos socialinės tokios sąlygos, kad tie, kurie prieštarauja režimui, jie negalėtų nieko realizuoti savęs, iš esmės. Jie buvo izoliuojami nuo visuomenės, reiškia, jie buvo išalinami iš, pavyzdžiui, universitetų, jie buvo, reiškia, nepriimami į kažkokius darbus, galėdavo dirbti tik tam tikrus darbus, ta prasme, ir būtent savirealizacijos galimybės būdavo atimamos, tokiu būdu, reiškia, pašalinant juos iš to viešojo lauko, sakykime. Kraštutiniais atvejais, jeigu tai nepadėdavo, tai žmonės būdavo represuojami, reiškia, jie būdavo ištremiami, kaip vat, jūs ir sakot, arba vėliau atsirado dar rafinuotesnių priemonių, reiškia, priėmus tam tikrą, na, sakykime, duotybę, kad socialistinė santvarka, jinai iš esmės yra nuostabi ir tobula, žmogus prieštaraujantis tam yra psichiškai nesveikas, tokie žmonės būdavo per prievartą gydomi psichiatrinėse, reiškia, ligoninėse. Persikelkim iš tų senų nemalonių laikų dabar. Kokias paralelės galim išvesti, lygindant tai, ką mes jau žinome, tai yra iš istorijos pamokų išmokta apie būtent sovietinę propagandą, ką naudoja Rusija dabar? Sakykime, jeigu sovietiniais laikais nebuvo, reiškia, interneto ir socialinių tinklų, tai buvo toks vadinamas metodas, kaip paveikti visuomenę. Tai nesvarbu, ar savo, ar svetimą, tai gandų skleidimo metodas. Mhm. Pirmame Lietuvos gyvavimo dešimtmetyje, kaip nepriklausomos valstybės, buvo skleidžiama visuomenė įvairiausių gandų, kur jie atsirasdavo iš kažkur, nieks nežinodavo, koks yra jų šaltinis, ir būdavo nuo absurdiškiausių iki iš tikrųjų keliančių susidomėjimą. Kaip tie gandai vis dėlto atsirasdavo? Tai jeigu mes pasižiūrėsim, ir tas buvo čia KGB ir kitų sovietų struktūrų tikrai populiariai naudojamas iš kepūdas, ateina žmogus, įlipa į visuomeninio transporto, pačio, autobusą. Ir jis tiesiog pradeda, reiškia, garsiai samprotauti, reiškia, kalbinti žmonės ir skleisti savo idėjas ir pavažiavęs kelias stoteles, jisai išlipa ir įlipa į kitą, reiškia, autobusą. Aišku, tokių išmokusių reikiamas žinutes, skleidžiančių reikiamus gandus žmonių, jų reikia labai daug mieste dideliame. Ir, reiškia, per kelias dienas, reiškia, visur apeina svarbiausius tokius taškus, kur būrėsi žmonės ir tenai kalba, ištransliuoja žinutes. Šiais laikais, sakykime, to daryti nebereikia. Yra Facebookas. Nes yra Facebookas. Socialiniai tinklai yra būtent šiuolaikinė gandų skleidimo ta terpė, kaip poliklinika ar autobusas senioriška, sovietiniais ir kiek vėlesniais laikais. Tai va čia yra toks pavyzdys, būtent kaip skiriasi tada ir dabar. Ta pati metodika, reiškia, pati technika, jinai ta pati yra. Tik tais dabar daug daugiau yra sklaidos kanalų. Ir viską padaryti galima daug greičiau ir daug paprasčiau. Kokios žinutės dabar yra formuojamos kariniam kontekste? Svarbiausia yra palaužti valią priešintis. Dėl to, kadaise ir būdavo skleidžiama ta informacija, tikrai visi prisimena, kad labai daug būdavo įvairiausių samprotavimų, kiek dienų reikės Lietuvą, kad Rusai užimtų. Ir tai būdavo nuo 15 minučių iki ten, sakykim, savaitės geriausio atveju. Visos tos informacijos būtent tikslas ir buvo tą parodyti neišvengiamumą, kad Lietuva, ką jinai bedarytų, jinai vis tiek neatsilaikys, jinai vis tiek bus užimta. Kitas būdas, reiškia, palaužti valią priešintis, tai yra būtent iškelti idėjas, jog tas yra pasipriešinimas, jisai nereikalingas, tiesiog nes nėra ką ginti. Tai čia vėlgi yra nepasitikėjimas valdžia, tauta, jos istorija, nuolatinis, reiškia, visų blogybių toks rodymas, demotyvavimas. Samdomi komentatoriai, arba kaip jos dabar vadina, troliais. Tai, reiškia, tas fenomenas atsiradęs yra Kinijoje.
Ir, reiškia, tenai tiesiog buvo pastebėta, kad atsiranda tokių komentatorių, kurie šlovina, reiškia, valdžios pasiekimus ir kuria tokį pozityvą internetinį erdvę, reiškia, komentuodami kažkokius rašinius portaluose. Ir jie ten buvo praminti 50 centų partiją, nes buvo išsiaiškinta vėliau žurnalistų, kad jie gauna tokį užmokestį už vieną komentarą. Vėliau lygiai toks pats fenomenas atsirado Rusijos federacijoje, kur, reiškia, po kurio laiko, kai Putinas, reiškia, ėmė valdyti šalį su savo aplinka ir jie suėmė į savo rankas visus žiniasklaidos tradicinius kanalus, jie dar nebuvo užvaldę internetinių kanalų. Ir tada, reiškia, irgi buvo pastebėta, kad yra gausybė, reiškia, tų tokių komentarų, kurie vėlgi labai kūrė tokį pozityvą apie valdžią, tokį net neadekvatų. Ir vėlgi atlikus žurnalistinį tyrimą, reiškia, tų nepriklausomų dar žiniasklaidos, kurių dar tuo metu buvo Rusijoje, sakykime, buvo irgi išsiaiškę rasti tie žmonės, kurie gauna pinigus ir jie gaudavo 30 rublių už komentarą, dėl to jos praminė 30 rublių armiją. Na, kaip dabar visi žinom, kaip jau kalbėjom, jie jau dabar vadinami yra troliais. Tai sakykime, čia Lietuvoje jie dirbo ne tą patį darbą, koks buvo daromas Kinijoje ar Rusijoje. Jų tikslas buvo kardinaliai priešingas. Diskredituoti. Būtent kurti tokią nepasitenkinimo ir nepasitikėjimo atmosferą. Nes tu, jeigu pasirodydavo spaudoje bent koks pozityvesnis rašinys apie mūsų ten šalyje vykstančius gerus kažkokius dalykus, reiškia, iš karto būdavo pradedama, reiškia, komentuoti labai negatyviai. Na ir ten labai nesunku tada dar būdavo čia kokiais 2000, sakykime, 5-6 metais išsiaiškinti, kad iš kelių IP adresų, reiškia, didžioji masė tų žinučių yra parašoma. Ir būtent toks buvo kūriamas žlugusios valstybės nuotaika, taip va pasakykime. Tai čia irgi yra, reiškia, kaip ir kanalas naujas, bet metodas senas. Gerai, aš manau, kad mes visi supratome, kas tai yra propaganda, kokios yra propagandos priemonės ir kaip nuo to apsisaugoti. Taigi ką, aš atsisveikinu su pašnekovu. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki kitų laidų. Su geriausia. Tai yra miesto pagrindinė slėptuvė, kurioje yra vadavietė. Yra didžiulė salė, yra daug technikos stovinčios, yra civilinės saugos kambariai. Čia iš bunkerio vienos pusės nuėti kitą galima pavargti. Laidos vedėja apranga ir ekipuote aprūpina armijai ir civiliams.